Sveiki visi Namas Animation kanalo žiūrovai, su jumis ir Mis Life ir pagaliau grįžtam su vėl video dar vienu. Tai šį kartą bus nauja kaip ir nauja Call of Duty serijos dalis, tai bus Ghostai. Naujas žaidimas išėjęs prieš porą dienų ir na turbūt jau visi žinote, ypač kas mūsų kanalą žiūri apie šitą žaidimą. Na taip, paaiškinsiu iš karto turbūt dėl ko video nebuvo taip ilgai ir dėl ko mes Ghostų nekeliam per pirmas dienas ir panašiai. Tai normaliai gautus kelsim turbūt nuo dabar, turbūt streaminsim šiom dienom, nes bandėm streaminti, man viskas veikia ant streamą, nes žaidimas reikalauja žymiai mažiau resursų negu Black Ops 2. Jis reikalauja ne tai, kas parašyta reikalavimuose, jis pats reikalauja labai mažai, nes aš jį galiu netgi įrašinėti ant vos ne high settings ir panašiai ten, ir streamint panašiai galiu, ką per Black Ops 2 negalėjau daryti. Na, o šiaip tai turbūt padėsiu dar iš karto atsakyti prie uploado, kodėl nebuvo uploado. Tai visų pirma, kokie buvo mūsų planai per pirmą dieną, per pirmas valandas įkelti video, aš tikėjausi, kai žaidimas išeina arba 12 arba 1, ir tikėjausi įkelti video kokią 5-6 ryte, kažką tokio, nes norėjau žaisti per naktį, turbūt visą kitą dieną, jeigu labai įdomu būtų. Na vienu žodžiu, prieš 6 valandų prieš išleidimą pasirodė informacija, kad norint paleisti žaidimą reikia 6 GB RAM. Na, aišku, kaip ir netikėjau, nežinau, kur bėmtum su draugais, kažkaip nelabai kažkoks žaidimas reikalauja tiek RAM, kad jį tik paleisti būtent. Tarkim, BF4 beta žaidęs, aš netgi ją įrašinėjau su 4 GB RAM. Vienu žodžiu, laukiau aš iki pirmos nakties, kai žaidimas išėjo, tada kol jis ten, jis buvo prilaudintas, bet ten dar ten kažkas turėjo atsisiųsti, tai dar ten nemažai laiko praėjo. Na vienu žodžiu, bandau pasileisti žaidimą, pas mane 3 GB RAM ir reikalauja 6, atstatai tą pati situaciją. Na vienu žodžiu, labai bloga nuotaika iš karto, nežinau, aš tada užsakiau RAMus, gavau RAMus ten po 2 dienų ar kiek, kad tada atstatas irgi ieškojo kažkokių būdų, kažkokių fiksų, na, tom dienom ten nebuvo fiksų, dabar turbūt kažkoks yra veikiantis, bet tai nežinau ten su tais dalykais, tais fiksais, bet vien žodžiu. Tai nuotaika iškart buvo labai sugadinta, tada kitą dieną rytis pasakė mum, kad jis žaidė tada ryte, jis buvo anksčiau atsikelęs ir žaidė. Ir sakė, kad kaip ir viskas neblogai yra, nes, na, tada kaip ir viskas neblogai buvo, na, vien žodžiu, pora mačių sulošė, sakė neblogai. Na tada, pradėjo vėliau įskūstis, kai atėjo namo, jis sakė, kad žiaurus lagai, iš viso neįmanoma žaisti, ten daug visokių problemų. Na, pradėjo skaityti forumus, tai pirmą dieną pamačiau, kad parašyta buvo tema forume, kad 45% žmonių pirkusių žaidimą negali jo pasileisti dėl RAM'ų arba dėl kokių kitų priežasčių, tai vienu žodžiu. Tai vat labai kvailai padaryta, nes žaidimas iš tikrųjų nereikalauja tiek RAM'ų ir jam, na, iš viso ten 3 ar 4 GB tik reikia iš tikrųjų. Pats tikrinau, tai va, tai. Nu vienu žodžiu, pats žaidimas labai yra bugovas, nes PC versija yra nukonvertinta nuo konsolės. Movementas, pats judėjimas žmogeliuko, pasakyčiau, yra blogas, mechanikos yra blogos, serveriai tikrai nėra iš geriausių. Nežinau, aš girdėjau, man vienas žmogus sakė, kad pastatyta tiesiog, kad searchina iki 500 pingo, tai gali būt, kad tiesiog, kad nedidelio pingo tenka žaisti ir dėl to taip atrodo, tai dėl šito nepasakysiu, gali būt, kad nedidelio pingo. Vienu žodžiu, versija tokia bugova, kad ant netgi ant geriausių sistemų gali prasidėti random lagai tiesiog, vat ryčiui buvo taip, kad jis žaidė, jam labai daug lagino, vėliau jam kažkurią dieną praėjo lagai, jis gerai žaidė, ir dabar jis antrą, trečią dieną iš eilės negali iš vis prisijungti per žaidimą, nes jam connectintų online services ir nieko nedaro. Nors prieš tai viskas normaliai buvo iš kad pakonektindavo. Tai vat, nežinau, labai daug problemų, ten forumai tiesiog lūžta iki dabar, ten, nes ten nieks nepažeidžia to žaidimo ir tiek problemų šitų, kad iš viso čia jau žiaurų sukyda. Vienu žodžiu, man viskas veikia gerai, vienintelė problema, su kuria aš susidūriau, tai meniu lagas, atsiprašau, būtų painiojasi man žodžiai, kai senokį komentarį nedaręs, bet tai
turbūt prasimušim kažkaip, tai va, tai tas pats meniu lagas, kas, ką jis daro, jis tiesiog paima ir užfryzina kokį sekundę į meniu, vėl atsifryzina, vėl užsifryzina ir va taip vien žodžiu iššokinėja. Pats žaidimas, be to man kartais, aš pastebėjau, kad kartais, kai įjungiu, prasideda man mačas ir kokių 10-15 sekundžių pačioje pradžioje man iš viso pora freimų tik yra, ir vėliau atsilagina ir eina 9 freimų, tai va. Nežinau, čia pats žaidimas kaltas, čia tikrai ne mano sistema, nes kai atsilagina, taip sakant, 91 frame on high settings ir štukė 8p žaidžiu rezoliuciją, tai nežinau, vienu žodžiu, žaidimas ima tikrai mažai resursų, galiu pasakyti, tikrai didesniais settingsais galiu negu Black Ops 2 žaisti ir panašiai, ir streaminu labai gerai frame ant streamo, pas mane gaunasi. Nu tai vienu žodžiu, iš tikrųjų. Tokie reikalai, žaidimo versija šita kol kas be pačių, na, atrodo vienas pačias buvo, aš nežinau ką jis ištaisė, bet vienu žodžiu, tragiškas yra žaidimas. Jeigu reikėtų vardinti, atsiek būtų, na, puslapiai, na, atsiek labai viskas blogai, žiauriai daug žmonių nepažeidžia, nepasileidžia, lagai kažkokie random su geriausiom sistemom, tiesiog random lagai, tiesiog nuo pačio žaidimo turbūt. Nes nedabaigta versija. Girdėjau netgi yra, jeigu prisijungiu kontrolerį, netgi autoaimas paliktas ant PC versijos. Na vienu žodžiu, mouse sensitivity nori pasikeisti, jokių skaičių, nieko, tiesiog baltas slideris. Su volum tas pats, tiesiog vienas volum slideris. Vienas volum slideris, šit tokia nesąmonė. Tarkim, per Black Ops 2 buvo ten visokie tie presetai, ten kodkesterio balsai ir panašiai, viską galėjai reguliuotis. Fovo pats žaidėjams nepadaryta, tai reiškia man pats žaidėjų, na, taip tariant, iš vis nesvarbu, iš vis nusišikti man pats žaidėjų yra, nes jeigu Fovo nepadaryta, jeigu frame, kurios lokin gali nepadaryti, tai čia iš viso čia yra kažkokia konsolių kopija. Na, nes taip ir yra iš tikrųjų. Na, čia tiesiog yra pilna konsolių kopija ir žaidimas tiesiog tikrai nėra geras, iš viso nėra geras, ir pats žaidimas ant konsolės, tai taip. Puikus, turbūt puikus, bet ant PC tikrai tragedija yra. Iš vis, nežinau, net nebuvo man noro pastarosiom dienom, mes nieko nekelbėm, nes mes nieko nežaidėm. Rytis porą dienų negalėjo prisijungti į žaidimą, neturi iš viso turbūt žaidimas šitas neveiks visus metus, nes ten jame ne tik ramai, bet ten ir GPU kažkas, nors jis buvo 225 frame varė. Nu vienu žodžiu, matai, gi Ghost'am jau reikia nesveikų dalykų, kai jie atrodo prasčiau už BF4, o BF4, matai, gi reikia mažiau resursų. Nu tai vienu žodžiu. Tokie reikalai, dabar aš pabandysiu nemažai video įkelt, nežinau, kiekvieną dieną bent po video, turbūt dar streamą pasileisim. Aš nežinau, kaip tiesiog bus dėl draugų ir panašiai, tai čia, vat, vienu žodžiu, vienam nelinksma lošt, patys suprantat, tai yra. Na, tikiuosi supratot, kad maždaug nelabai čia iš viso buvo noras tas video daryt, kai toks žaidimas yra tragiškas. Tai vienu žodžiu, su jumis buvo ir Jeremy's Life, tikiuosi patiko mano nuomonė, iki kitų sutikimų ir iki.